Viliusą, kurie yra Vilius. Ai va, sėdi galia Viliusą, ne va. Nenuleido rankų, va, šiandien vėl įrodė. Praeitais metais buvo nedaug iki rinktinės. Pirmais metais startavo. Nedaug trūko, kad patektų. Tik tai per atranką nepateko. Bet šiais metais vėl įrodė, kad yra vėl prizininkas. Taip pat. Nenuleidžiam rankų, dirbam į priekį. Os visiems, sveikinam. Osuojam visi. Okay. Maja, nuo vašių kausų, gerai? Iš apačios rankos. Buvo gerai, labai gražiai šunolė. Ramiai, ramiai. Jo, normaliai, normaliai, dirb savo darbą.
Gerai, viskas labai gerai. Minutę. Neįsiveltų. Savo čia rankos. Minutę praėjęs. Važia, apsivedė. Einam. Kelias. Opa, kaip į šoną. Reiškia, nenuleis rankų. Maladies. Gerai, važiuoju. Taip, iškart čia. Ilgas rankas, ilgas. Važiuoju, pastoju, dirbti. Būtų vazarės, geras būtų. Maladies, drąsiau, stipriau mušk, įsistatyk, iš arti nepadarysi.